Sveiki ir laba diena. Šiandien norėčiau jums pristatyti Rugilijų Kamavaliauską. Literatūros pasaulyje geriau žinomas Visadijaus Žemkenčio vardu. Gimė Rugilijus 1976 metais Rietave. Vėliau persikėlė gyventi į Plungę, vėliau į Mažąjį Rietavą, vėliau į Akmenę, vėliau į Nidą, o kai suėjo vieneri metai, atsikėlė į Vilnių. Nuo tada gyvena ir kūrė Antakalnio mikrorajone. Poetas, rašytojas, dramaturgas, vertėjas, lyrikas, įvairių premijų laureatas, skambių frazių išradėjas. Žodžiu, žmogus, su rašalu rankoje ir su plunksna kišenėje. Įvedus Rugilijaus vardą į interneto paieškos sistemą, nematome jokių rezultatų. Tačiau įvedus jos slapyvardį, mano kompiuteris persikrovė. Man tai Rugilijus visų pirma imponuoja, kaip žmogus, nebijantis pasakyti. O ko pasakyti? Paklauskime jo paties. Taigi šiandien norėčiau pakviesti Rugilijų pasivklaidžiui. Sveiki, Rugilijau. Taigi ko jūs nebijote pasakyti? Kas čia dabar? Ai, iš tiesų mes nesitarėme dėl interviu. Aš esu, tai žinoma, žurnalistas, Timotiejus Kontas. Truputį jūs sekiau ir nujaučiau, kad išeisite. Gal vis dėlto nesutiktumėte? Sutiktumėte eiti su manimi pasiklaidžiui. Ai, tai jūs čia tas. Tas. Na gerai, me. Kur buvote, Rugilijau? Kiek žinau, ne čia gyvenai. Ai, buvau čia pas draugą užsukęs. Draugas virė kisielių, tai ir mane pasikvietė. Spanguolių kisielių? Taip, spanguolių. Mano mėgstamiausias. Ai, beje, draugas davė knygutę. Perskaityk, įkvėpė. Tai mano mėgstamo autoriaus George Gribnič knygelė. Ačiū. Skaičiau 4 kartus. Net kritikos straipsnį rašiau. Labai prasta knygelė. Gal galėtumėt kažką padovanoti savo? Viską suskaitęs ir viską mintinai išmokęs. Tai kad man leidykla neleidžia dovanot. O jei šitos neimat, tai duokit mamai. Nuvešiu į kaimą, prakurai bus. Gerai, taip linksmai pradėjo pokalbį, grįžkime į Antakalnį. Antakalnis, Rugilijau. Nors abus mikrorajonas. Kodėl būtent čia ir kodėl vis dar čia? Na, iš tiesų gražus. Kai čia atvykau, neturėjau kito pasirinkimo. Nors jau rašiau, bet kalbėt dar nemokėjau. Tai išmokot iš pradžių rašyti, po to kalbėt? Na taip. O vis dar čia, nes... Nes? Tai jūs man pasakykit. Gal todėl, kad iš pirmos abecedės raidės? A. Juk pirmų žingsnių žengėte būtent čia. Rašyti pradėjote čia. Net savo pirmąją meilę sutikote čia. Nesikelsit dabar savo kūrybos zenite į kažkokius tai žirmūnus. Tikriausiai neketinu keltis. Ir aš taip. Savo naujausioje knygoje pro Boingo langus rašote. Kur žmogui nėra vietos, tai niekas jo nelaukia. Kur pažiūrėjus pro langus nematyti atspindžių, ten siela jos sužiūrė. Sakykite, Rugilijau, o pro jūsų langus matyti jūsų sielą? Aš gyvenu ten, prie Neries. Matosi, bet aš būčiau linkęs pacituotą kitą mintį. Ne vėjas lenkia meldus, o meldai liepia vėjui nusisukti. Mato čia, kaip pažiūrėsi. Štai pavyzdžiui, jeigu prie konteinerio gulės bomžas, tai 8 klasių nebaigusiam jaunuoliui jis taps pajokos objektu. Na, o man... Tai bus naujai knygai įkvėpimo šaltinis.
Tai čia kaip jūsų toje vienoje žinomiausių knygų, kelionė į konteinerio dugną. Nors visas jūsų knygos žinomiausias, Rugilė. Gal. Matote, Rugilijau, kaip tik konteineris. Kaip manot, kas jo dugne? Manau, šiukšlės. Ir aš taip manau. Bet kažkada jos buvo reikalingi daiktai. Mato, taip ir žmogus. Vieną dieną tu reikalingas, kitą dieną žiūrėk jau šiukšlė. Kaip čia užvingiavot ir užsukot. Iš tiesų, šiukšlės. Juk tai yra paskutinė daiktų stotelė. Paskutinis būvis prieš išnykstant visakam. Tai yra mirtis. Sakykit, Rugiliau, jūs galvojate apie mirtį? Ar bijot mirtį? Žinot, kokio kapo aš norėčiau? Kokio? Mažyčio baseinėlio su karpiu viduje. Kol karpis ten plaukiotų, žinočiau, kad kažkam rūpiu. Bet kadangi jau būčiau miręs, tai tikriausia man būtų tas pats. Tad tiktų ir pakelės akmuo. Aš jūs tikrai aplankysiu, kai būsite miręs. Labai jums ačiū. Surimtėkime, Rugilė. Suisadijus Žemkentys, kodėl toks slapyvardis? Na, aš kaip tas. Žiemą kenčiu, o vasarą neatsimenu. Tai labai ryškiai atsiskleidžia jūsų kūryboje. Aš manau, kad tai labiau atsiskleidžia kitų kūryboje. O kas būtent? Na, tas virsmas iš kokono į drugelį. Ne, tai atsiskleidžia labai ryškiai jūsų kūryboje. Kaip toje jūsų knygoje. Kokonuose prie kadagių. Ten labai ryškiai šitas motyvas atsiskleidžia. Tikrai? Tikrai. Nes visas jūsų knygas skaičiau ir tikrai žinau. Gerai, Rugilė. Surimtėkime dar kartą. Esat nominuotas visokiom premijom. Kodėl pats niekada jų neatsimet? Ai, tos premijos tai nekas kita kaip prisijaukinimas. Paberk viščiukui grūdą ar jis neteis. Ateis. O kas po to? Po to viščiukas taps broileriu. O po to broileris taps vištieno salotomis greito maisto restorane. O čia labai užvingiavot. Gal aš per mažai universitetų pabaigęs, nieko nesupratau. Viščiukai, salotas, broileriai, kokonai. Nesupratau. Turiu subtilų klausimą. Ar jūs, Rugilijau, neerzina, kad pasaulyje tiek daug visko ir tiek mažai nieko? Ne. Mane erzina kiti dalykai. Mane erzina visokie netikri počiukščiai. Jeigu aš parašau dangus raudonas, o jie parašo raudonas dangus, tai kas jau menas? Reikia rašyti nei taip, nei taip. Reikia rašyti, kaip vienas antikos laikų autorius mąstytojas yra parašęs. O kaip parašęs? Du žodžius. Taip ir maniau. Palaukite, tęskime pokalbį. Ar pagerėte? Taip. Esu aplankęs visas Antakalnio landines, nors esu abstinentas. Ar parūkote? Ne, nerūkau. Gaila, nes norėjau jūs pavaišinti. Gaudykite operatorių. Ar moteris jūsų gyvenime vaidina ryškų vaidmenį? Taip, labai. Pats juk vedęs, Rugilė. Taip, dėja sėkmingai. Kodėl dėja? Norėjau pasakyti ačiū Dievui sėkmingai. Ar tikite, Rugilė, į Dievą? Ne, netikiu. O tai kuo tikite? Tikiu šventąją trejybę, plunksną, rašalą ir popierių. Te padeda jums Dievas. Ačiū. O sakykite, Rugilijau, ar mėgstate žuvį? Mėgstu, bet pats negaudau ir nevalgau. Ar mėgstate žuvį kaip literatūros simbolį? Taip, kaip literatūros, nemėgstu. 1999 metais savanoriavote. Taip, 1997 metais savanoriavau. Tai kažkoks nepažįstamas rajonas. Jaučiu, kad pasiklydau. Čia saulėtekį esantį dalelių greitintuvų laboratoriją. Jei turite pasakyti, pasakykite operatoriui.
Aš pareisiu tą pačių keliu. Timotėjau. Čia net ryšio nėra. Kadangi esame žmonės, mūsų nuotaika nuolat keičiasi. Kai esame geros nuotaikos, mums atrodo, kad gyvenimas yra gražus. Nuostabus. Kad gyvenimas yra nuostabus. Kai esame blogos nuotaikos, atrodo, kad baisus. Iš tikrųjų, tai mūsų gyvenimas nei pablogė, nei pagerėja. Keičiasi tik mūsų požiūris į jį. Todėl, kai esame blogos nuotaikos, nevertinkime savo minčių. Nepulkite vertinti savo minčių taip rimtai. Turėkit omeny, kad joms turi įtakos jūsų nuotaika. Todėl, kai nuotaika bloga, paklauskite savęs, kodėl. Taigi, jeigu jūs apniks bloga nuotaika, paklauskite savęs, kodėl ji tokia ir nekreipkite dėmesio į savo mintis. Ačiū. Pats nelabai turėjau ką pasakyti.